Visas jūsų pasakėlės žiūrėjau, o dabar man šitaip matos, kad susipažint mums būtų metas. Susitikę su jumis, aš kalbėsiu mislėmis. Tik šitas mislės įminę, būsime susipažinę. Jau žaislais eglutės rėdos, buvo šventos kas? Kalėdos. O per kalėdas ir po jų lanko tūkstančius vaikų, kasgi toks? Kalėdų senis. Taigi aš esu tas senis, šitiek metų pragyvenęs. Ir štai šiandien skubėjau ir vos į jūsų šventę suspėjau. O dabar žiūriu ir atsidžiaugti negaliu. Oi, kokie jau visi dideli, mano mieloji. Kai buvom pernai susitikę, atsimeni, tai tavo tik tai šitos juodos nosies nebuvo, buvo tik vata nosytė, tai tavo nosytė buvo dar tik čia. O šiemet jau čia, o kiek per metus užaugo, matyt visi labai daug valgot. Jau gan daug valgysi, tai tik fukt ir iki lūpų užaugsite. Na, o jeigu jau tokie šiais metais dideli, tai gal labai ir stiprus, parodykit ar stiprios rankytės. O įdomu keliukai šiais metais ar stiprus, pabandykime atsitokti. Drąsiai, bandyk. O mamyčių džiaugsme, o mamyčių ašarėlė linksmoji, jau visiems išėjo atsitokti, o atsistoti. Nei vienas nepargriuvote? Ne. Palaukite. Gal mano senos akys nespėjo pamatyti. Nagi pabandykime dar atsitokti. O atsistoti? Dar atsitokim. Dar tokim. Stokim. Oi, kokios geros kojytės. Ohoho. Na, su šitokiam kojytėm galėsime daug ir pažaisti, ir padainuoti. O sakykite, vaikučiai, ar jūs darželėje tik tai miegate, valgote, dainuojate, verkiate, gal jau kartais ir raidėlės pažįstate? Taip! Tikrai? Taip! Palaukite, gudruoliai, tuo jau patikrinsiu. Na, į kokią parašysiu raidėlę? Opa! Opa! Bum! Vot galvos. Duosiu truputėlį sunkesnę. Štai tokia. Oho! Taigi jūs visas raidėlės pažįstate? Tai ir knygėlės skaitote? Tai šitą Santa Karėlę, trys muškietininkai, Don Kichotas, Karas ir taika, Lietuvos istoriją perskaitėte? O stebuklė, man sakė, kad šiandien susirinks patys gudriausi vaikučiai. Netikėjau, dabar jau tikiu. Na tai jeigu šitokie gudruoliai, tai jau eilė raštukų, dainelių, man tikriausiai galybės mokate. O žinote, kokią labiausiai dainelę aš mėgstu. Šitą, apie kalėdas. O jeigu kas man padainuotų apie kalėdas dainelę, kalėdų dainą. Ką? Mokate šitą dainą? O stebu, tikrai mokate? Taip! Oi,
надо теряли, пожирошки дороги для сплоти. Noriu visiems į kelias pasižiūrėti ir paklausti, vaikučiai mažučiai. Pasakykite jūs man, ar tikrai visi šiais metais geri buvote? Ar klausėte tėvelių? O mamyčių? O auklėtojų? O auklyčių? O šeimininkučių? O direktorės? Oi, kaip man malonu girdėti šitą žodį, kad buvome geri, kad klausime. Bet vis dėlto, vaikučiai, pakelkime rankytės. Visi, visi, kurie šiais metais kai kada neklausėme. Geri mes, geri mes, vaikučiai, geri. Pasirodo, buvo mano burbuliukai tokių nelaimingų atsitikimų. Nieko tokio. Nesijaudinkite, vaikai. Na, kam čia neatsitinka? Jeigu šiais metais dar kai kada nepaklausite, susitarkime, vaikai, kitais metais visi klausysime. Sutarėme, vaikai? O norėdama sužinoti, ar tikrai kitais metais visi geri būsite, aš dabar sakysiu žodelius. Kai pasakysiu gerą žodelį, visi plosime.